Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Naujasis Deeper Chirp Plus 2 su iki 15 valandų veikiančia baterija. Kokį didžiausią pagavai? Sapalą. Du gal? Man tai labiausiai tokie, nuo 600-800 jie labiausiai tokie sportininkai. Tas jau 2 kilų, tai ten, nu ką, reikia tik teisėm nelupti per jėgą. Nes jeigu pažodės yra prie kranto, nes... Tai tame ir esmė, kad tu turi, būna irgi medžių, tai tu supranti, jeigu soliaunėsnė meškė, tai suvaldyt turi jį. Nu eis ir viskas. Nes aš kaip pavyzdžiui, nemune gaudydau šapalus didelius, žinai, pasikertu. Iš vidurio ir aš jo netraukiu į kraštą. Ir laikau jį tenais, žinai, dusinu tenais. Nu, nes jeigu tu jį pradedi lup, nu, kaip su donkė, pavyzdžiui, dugninė. Suink, pareik čia darai, prisitraukiu prie krašto, tai jisai tiesiai tada kur varo po krantu. Supratys, mažai vandens, tai tu neišlaikysi, jisai pats varo. Jisai pats? Jo, ir tu turi supratyti. Nestovi vietoj. Ir tu standesnė meškerė dėl to, nu, kad suvaldyti, nes jeigu jisai lys ir viso gero. Nu, ir vis, ne, tai kad jis įlyst mėgsta ir viso gero, tai... Nes mažai vandens, tai dėl to jis ir rauna iš karto. Nestovi vietoj, kai giliau, tada jis ten vietoj ir stovėdavo, bet dabar, kai nėra to vandens, tai jis ir... Nu ir man skaudžiausia tema, daug vaikščiot reiks. Na, kur surasi, jeigu surasi, kad stovės, susibūrėvę bus kažkur, gal prisišersi, tai nu, gerai, nereiks vaikščiot. Gerai, visiniškai kiek kilometrų per dieną padarydavai. Tai pasivaikščiojant 5-6. 5-6, nu 5-6, jeigu asfaltu eisim, tai nieko. Tik labai neįdomu, kad reikia batono jį gaudyti, bet tas tai labiausiai mane nervinantis dalykas. Bet labai tada švarios rankos, estetiškas labai maistas ir pas gali pavalgyti. Aš ikros pasiėmiau, sviesto pasiėmiau, jeigu nekips, tai bent jau skaniai papusirčiausiu. Kavos išsiviriau, beje, kavos išsiviriau, galėsiu pavaišinti, atsivežiu už Dominikos Respublikos. Garsėja cigarais, kava paragausim. Ir robo. Dėl to, kad per žvejybą aš nerukau ir negeriu, tai gersim kavą tik tais ir valgysim batoną. Ir morkytę savo, ne? Ne, batoną. Čia ten savo leisim batoną. Kažkiek paskutiniu metu man su tais šapalais rezultatai tokie vidutiniški. Sunkiau, ne mane čia porą metų sekėsi labai. Kažkaip tai pagaunam, bet taip. Tai 2-3 ant to šapalus pagaudžiuosi. Tikiuosi, kad šiandieną bus nors vienas, kad kilograminis. Užsisakau vieną kilograminį ir virš, o kiti gali būti nesvarbu man ten jį. Bet vieną turiu pagauti gerą, didelį šapalą. Dėl šapalo, kad pasakyčiau, o, šapalas. Labas rytas, žvėjai. Sveiki. Šiandien su manim Česlovas. Esam prie gražios upės ir šiandieną plūdininkam duoklį reikia atiduoti. Visi galvoja žiobris. Ne, ne žiobriai. Šapalai šiandieną mūsų taikinys. Ir plūdinė šapalų žuklė man yra viena iš įdomiausių, smagiausių, nes šis žuvis yra puikus priešininkas, gudrus didelis šapalas gyvatė. Ir reiks pasivaikščioti, paieškoti jų. Jie turi savo pamėgtas vietas, ruožus. Labai pasėdęs vanduo. Jo, pakrytęs. Taip, kad reiks paieškoti, kur jūs ten bus. Eisim prie dubių kokių nors. Prie dubės, burlečiką kaip vadinama. Ai, įdomu. Einu rengtis, ruoštis, labai gražia čia vieta, va, pavėsinė. Pasidarysiu meškerę. 5 gramai? Taip. Čia pagrindinis. 18 pasitėtinai. 16. Nu gerai. Bus gerai, ir 18, man aš didesnis gaudysiu šapalus. Tu jau eini jau čia bandyt? Nu, pažiūrėti, nu, kas kaip atrodo. Nelauksi net ir manęs jau, viskas išvarai? Tai ateisi vietoj.
Aš persirinksiu į išeiginius žvybinius rūbus, pasidarau meškerę, taip kad... Laukiu. 15 minučių. Ir aš pasiruošęs būsiu. Laukiu. Sauliau. Taip. Jau. Turi? Taip. Einu pasižiūrėt, ką tu ten turi. Taigi nesažydinga, aš rengiuosi, jis gaudo. A nieko didis? Normalus. Nu, ką? Mažiukas, kaip aš vadinu. Eik tu, kaip faina. Graži vieta čia šita visai. Ai, guminių neužsidėjau. Gerai, aš einu rengtis, jūs čia žvejokit. Nespėjau aš dar meškerės pasidaryti, jau Česlovas pirmo šapolioką įkalė. Nu, neblogas jau toks, galima buvo imti. Bet pirmą žuvį, her s nim. Man gražiai išneikė. Klausyk, aš tau jį galiu palikti roželį, einu aš tada toliau. Gerai. Aš dabar pamečiau porą batonų. Palikti roželį. Tu žiūrėk, tu gal batais nori pasikeisti? Kuo? Nesikeisi botai tavo likė čia. Tai aš ko čia atėjau? Aš nežinau, ko tu atėjai, gal maišelį. Pamiršai botus užsikėti. Ant tiek roviau. Žvėjot, ant tiek roviau. O svarelį tu slankinti dedi? Ne, ai, svarelį jo. O suktuką dedi? Žinok, įsidedu suktuką, man tada paprašiau pavadėlį prisirišti ar pakeisti. Kad nesusuktų batoną. Na jo. Ir po to pririšti greičiau. Ja, tai čia greitume nesmė. Ai, tai kabliuko nepažiūrėjai kokius. Ką? Ateik, pažiūrėk, ar geri kabliai. O ką, per maži tipo? Parodyk savo kablius. Neturiu čia. Jūs visi spiningų žiūrėti. Ne, nu aš pasiėmiau, jeigu kas geisiu toliau aš. Aš tau šitą paliksiu. Tu labai nenurauk. Ką paliksi? Ne, va, vietą aš. Gerai. Tas. Viskas, man kur reikia. Valas. Man kažkaip su tais šapalais toks truputėlį užkirėtas yra reikalas. Aš juos labai mėgstu žvejoti. Ypatingai su plūdinė. Dugninė. Tai ta toks žvejybas sėsli. Šapalų nematai to tokio gražaus plūdės panerimo. Ne taip mane žavi. Nu, man tai čia nais plūdėtai labai didelė atrodo, nežinau. Kažkaip į 3 gramus. Nu, bet jeigu kibimui neįtakos, tai jeigu 5 būna. Sakė, deda 4 svarelį, ne? Kas gerai, va, čia tie jau svarelį kralus, o tai gerai iškalibruoti, išsperti, tai teisingai. Jeigu 4, tai 4 gramai. Ir minkšti tuo pačiu. Pirmas. Yeah. Yeah. Koks kaifas. Iš toli kaip paėmė. Bet pirmas. Nedidelis, bet pirmas. Visai nedidelis. Šapaliukas visiškas. Nu, bet koks skirtumas. Purkšus. Kaip žinia, šapalai nuo 30 cm galima imti ir 5 vienetus. Plauk, bičiuliai.
bet pirmas, pagaut tą ritmuką. Reikia labai, kai batoną gaudant, nesuvėluoti su kirtimu. Čia pagrindas yra. Jeigu tik suvėluoji, ate. Važiuojam. Visi jie ten toli prie to šakos. Gyvatė sėdi. Opa, geras. Ai, tu savo atitrūko, buvau gerai kirtis. Jau stovėjo vietoje. Čert, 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 čert. Jaukint, jaukint, jaukint. Reikia jaukint. Jaukint, jaukint. Truputį čia nepatogu. Ir kur čia tas jaukinimo batonas? Gaudiminės jaukinimo. Čia truputėlį darysim. Pamerkti reikia. Taip, gerai, apie batonus. Nematas mėgstamiausias mano masalas, bet be batono pavasarį su šapalais susitarti sunku. Jaukinimui yra supjaustytas iš karto, va, metu. Tegu mirksta. O gaudyt jau reikia pirkti geriau visą batoną nepjaustytą. Jis geriau laikosi, minkštesnis, bet turi šviežias būti, bent kokio nenusipirksit. Turi geriausia, kur ar iki, ar rimi, ar maksimo, nesvarbu, ar kitos parduotuvės, kurios kepa vietoje. Savo batonus ten iki eurų jie kainuoja. Šviežias turi būti, nes kitaip nesilaikys ant kablio ir pravedimo net neišės padaryti. Čia dar yra visa esmė su to batono ant kablio dėjimu, tai čia purus turi būti, neturi jokių rutuliuką suviniotus. Jokiais būdais jis turi ir jaukinimo atlikti funkciją, truputėlį plaukdamas byra. Ar plevesuoja, ar šapalai, tai labiau patinka. Rutuliukas tai jokiais būdais. Čia tokie nedidukai kala ir aš jų nepakertu ryškiai. Kas čia, dieve mano. Tai va, su kuo aš čia nesusitvarkau. Man kaip ir dugnas, nedugnas, neria. Ir viskas aišku, kas mane tenais terorizuoja. Vargšiukas, mažiuliukas, plaukų į kelią. Tai va tokie šapalai man nereikalingi. Aš čia ne to važiavau. Pagaliau, šapalą jau traukiu, ne šapaliuką. Nėra kažkoks labai didelis, bet gražus jau. Koks kaifas yra traukti šapalą srauniojo upėje. Štoli pasikirtus, suplūdė. Fantastika. Dar nematau aš jau. O, žiūrėk, koks gražuolis. Geras kovotojas buvo. Fantastika. Kaip išlipti šito purvino? Važiuojam.
kitą vietą pabandysim. Ten jau aš abejoju, ar ten kimba. Nu gerai, praplėšiu naują batoną. Šitą dėdų šėrimui. Gal čia kokį nors kasnelį nulupsiu. Ne, čia šėriminis. Nu, čia kasnelis. Aš jį įveikiau. Pagal pusė velnio dučiu. Pusė velnio, žinau gal. Nėra nedidukas. Normalus. Bulksėjo, prisibulksėjo. Kaip čia man dabar? Kultūringai. Grožis, spalvas, ryškios, toks į auksą net truputėlį. Šiaip jie tokie sidabriniai būna, čia toks į auksinį. Visą burną kokį. Plauk gražuolį. Op. O, dar va penkis tokius pagaunu. Rampečiaus. Pavėluota reakcija yra. Kol man paduoda smegenys į rankas, kad reikia kirsti, tai šamas smėjo per kitą galą, man atrodo, tą batoną išvaryti jau. Mažesnį gabalą bandau dėti. Visiškai, kad kablys tik tais. Man tai lašiuos. Pabandau taip. Toks gražus kibimas buvo 100%. Doroju su šapaliaukais. Reikia vietą keisti. Kažkaip tai nusigaudė, gal nusibaidė. Tai reikia pavažiuoti. Šapalų žuklė tokia nėra sėsli. Reikia migruoti upę. Pasivažinėti, pasivaikščioti. Česlova kažkur reikia susirasti. Pralėkęs, nulėkęs, pradingęs. Paskambinsim, paklausim, kaip jiems sekasi. Teliai čiuluba, sulutė šviečia, šapalą pagauti kviečia. Taip, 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 jo didenybė šapalas. Kaip čia dabar prasibraut pro šitus brūzgynus? Čia gal specialiai kažkas užtvėrė.
kaip čia patekt. Va, čia kažkoks tarpelis. O, yra. Manyčiau, kad gal čia bandyti eit. Opa. Reikia eit kuo sudėtingiau, tada būna smagiau pagauti. Va, kaip aš galvoju. O, kaip išlindau, kaip čia. Kaip vietinis, žinočiau, kur gaudyti. Oho, koks čia. Čia reikėjo dėkutį pasiimti, pasitiesti, pasidegint, pležiukas. Man atrodo, čia labai jūsų veidę aš džiaugsmą nematau. Gavau, nemanau, pagavau. Vieną pagavai? Tik cai? Taip, taip, taip. Nekimba, negyvatės. Smagu man tave sutikti prie upės. Tai gerai, tai aš gal irgi užmėsiu. Ko aš čia dabar laikau tas meškeris, kaip tau ginklą nešys? Gal kaip nors jau, ne tas amžius jau. Aš tave paliksiu, einu, eisiu tenais toliau aš. Tai šitą burlečką palik, aš jas susitvarkysiu su ja. Jo, jo, jo. Nu čia žuvies yra, tu matai pats. Aš matau, kur jinai. Reikia paeitinai. Reikia tų krantų leisti. Matosi, žinokit, kaip atplaukė šapalas. Gaila kamera neišeina perduoti. Ir čia matosi, išlindu, va toks arklys, kokių 2 kilų. Vos nepridėjau į kelnes. Gaila, kad per kamerą nesimato. Bet jų čia yra pilna. Pasibaladot bus smagu. Čia įdomu. Medžioklė čia. Nuėjo. Opa. Nedidelis, šitą išsikelsiu. Va taip va, koks grožis, žiūrėkit nuo skardžio, kokio. Va. Parodys, kaip šapulis išsitraukt. Va, žiūrėk. Tai tokius aš mokysiu. Oi. Tokius aš mokysiu. O. Sorry, kitaip nėra kaip paleist, tik tai taip išeina. Va. Pukšt. Ne pas gražiausias paleidimo būdas, bet kitokio nėra. Čia taip šveisti, tai visi kiti išsilakstytų, bet jie gražiai nusirita. Ir tikrai nesusižeidė nuplaukė. Bet man tai čia, žinok, patinka. Aš čia niekur neįsiu. Aš ir dvėjosiu. Netrukdėjau aš tau? O, klevas tau, žiūrėk, trauk. Kur tu žiūri? Oi, geras, palauk. Palaikyk, palaikyk, palaikyk. Aš ir turiu. Kaip čia dabar darom? Tu laikyk savo. Aš laikau savo. Susikeisim. Laikyk tu savo. Mano nemažas.
o tavo irgi, tavo dar didesnis. Nu, žiūrėk, davai dobiliukus suguldom šalia. Va, va tai va, žiūrėkit, kokie šapalai. Koks grožis. Žiūrėk, dabar... Davai, aš bandau lipti. Davai, aš tu lipk. Bek ranką. Ne, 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 ne. Už valą paimsiu, bus viskas, pačiūrėk. Sakiau, graipštą paimti reikia. Užuvėsim. Gerai. O pas Česlava dar didesnis įsikabino. Kumelys visiškas. Vertėjo atvažiuot. Va viskas, aš jau ramus. Štai koks grožis. Pervažiuojom vietą, pakeitėm. Ir va pirmas metimas. Pamačiu bulktelio, galvojau eiti kažkur tenais. Česlovas, matau, nuėjęs. Pravesiu čia vieną. Jūs matau, čia vietinių kažkokios ragatkės pastatytos, va, dugninėm gaudyt. O čia paukšt pirmu leidimu. Šiandieninis didžiausias šapalas. Ką aš galiu pasakyti? Rimtas egzempliorius. Jau, va, ko aš norėjau, bent vieną pagauti šapalą. Tai va, aš jį pagavau dabar. Nu, dar nepagavau. Nu, gerai, reikia čia. Baik, baik. Opa. Ko norėjau vieną ištraukti, tikrai kilograminį šapalą. Gal ne čia ir daugiau negu kilogramas. Planas įgyvendintas. Šapalas pagautas. Didelis gražus. Yeah. Plauk, gražuolė. Tikiuosi dar pasikviesi. Didesnių. Viskas, aš ramus. Planas įgyvendintas. Prieš tai irgi gerai ištraukiau, ten kilogramą beveik. Bet šitas jau tvirtai galiu pasakyti, kad kilogramas virš, tai 100%. Gaudom toliau, ką, jeigu čia ištraukiau vieną, tai gal tai čia ne vienas gyvena. Seniai taip fainai šapalų tokių gražių oro, nors kartą oras pasisė. Saulutė šviečia, nepučia kažkokie musonai. Aišku, nėra čia fantastinis šilumėlės tokios. Bet dar kas noriu atkreipti dėmesį, kai važiavome į priekį, nu, dievaži, duodu prisiekti, kad lapų nebuvo ant medžių. Dabar va, pervažinėjom vietą, atkreipiu dėmesį, kad viskas užaliavė. Mikliai, va tai va. Hopa. Ir žalia visur. Tas pavasaris pirminis labai yra fainas ir gražus. Nu, dar vieną tokį užsisakau. Fantastika. Šitas kovotojas jau buvo rimtas. Taip, dar leunas pakankamai mačas, iki 20 gramų toksai, bet labai fainas. Labai gerai laiko žuvį. 4,20 ilgio. Pats tas gaudyt. Galėtų šitą jau per 4,50 būt, galbūt prilaikyti. Šapalą gaudint, nereikia čia prilaikinėti. Reikia, kad lengvai skręstų, palys rovę, eitų batonas, plevesuotų. Gal tik patogiau valą persimesti būna, kad jeigu lanka daro srovė arba vėjas užneša, tai šiek tiek kontrolės ilgesnių patogesnė, bet per krūmus eiti minusas. Taip, kad dvi medalio pusės, aišku, va tokioj atviroj vietoj kaip čia. Tai čia fantastika. Su ilgesniu, kuo ilgesnis, to geriau. Patogus reikalas tas, kas nemoka skaityti upės iš tikrųjų. Tai galim užsimest pasižiūrėti, kur duobė, kur sekliau, kas už akmenų stovi. Bet reikia taip jausti
kad šapalą gaudot. Arba išsiskanuoji upę, susižymi taškus ir kitą kartą nežvėjot. Nes jeigu čia pradėsi bombinti su dyperiu, tą pačią vietą po to mesti šapalus gaudi, tai nieko gero tikrai nebus. Metras gylis. Tai vat prasileisti iš toli, pasitikrinti gerai yra. Sakau, nes šiaip tai, kas patyrė žvėje ir moka upę skaityti, tai nereikalingas čia praktiškai ir dyperis, nes šapalų gaudimas, sekli upė, pravedimas, viskas daug maž aišku. Nes čia kažkokių tai ypatingai žuvų pamatyti gali ir nepavykti, nebent kažkokius duobės prasiskanuoti galima. O gilėja tenais, čia sekliau po to ten pradeda vat už akmens šiek tiek gilėti. Tai šiaip net gal šapalų žūklį rekomenduočiau. Taip, jeigu laiko yra, atvažiuoti, prasieiti, ramiai pamėtyti dyperį, susižymėti, kur pragilėjimus, ramesnės raveles, taškus susidėti. Ant to pačio dyperio žemėlapio ir tokiu būdu žinot perspektyvius ruožus, kur žuvies susitelkimą tikrai parodys, jeigu kuriamesnė bus vieta. Tai tokį tyrimą pasidaryti yra gerai. Kitą kartą atvarius jau jokių problemų. Arba ne kitą kartą, arba palikus ramybėje porą valandų, kol nusistovė ramiai viskas. Šapalai grįžta į savo pamėgtas vietas, čia ne bėda. Truputėlį patriukšmaut galima, nėra taip, kad jie išplaukė visam gyvenimui iš tos vietos. O ką tik mečiau dyperį ir bulktelėjo nedidelis šapaliukas. Tai nedidelis šapaliukai, tai jie labai smalsus. Jie tikrai čia nuplaukė ir grįžta. Bet jei kas medžios didesnius šapalus ir norės sugauti, tai šiek tiek reikia padaryti pauzę. Gerai, einam. Manau, reikia paieškoti kažkokios labiau išreikštos vietos, kuri man patinka. Čia man parekomendavo Česlovas, bet man šitą vietą nepatinka. Man jinai per sekli, per greita. Aš truputėlį turiu nuomonę kitą, kur šapalai stovi. Šiek tiek lietos, greitos srovės norisi įvairesnės. Jie iš lėtesnės puolai greitą, pamato nešantį kažkokį tai maisto gabaliuką ar vabaliuką ar kirminą ar batoną mus. Tada stveria. O tokioj greitoj srovėj, taip, už akmenų mėgsta jie būti, bet žvyba tokia nelabai smagi. Tikrai šitą upę, kuo mane žavi, kad nei vieno žvėjo nėra. Labai tvarkingos pakrantės, kad ir čia matosi vaikščioto žvėjų, labai tvarkingi, nori pagirti šito krašto žvėjus. Tikrai, nei vieno nemačiau, nei butelio, nei sliekų kažkokios dėžutės, nei. Jeigu ir tos vadinamos ragatkės įstrigdytos žvėjai, tai aplink švarų gražu tik tais medinės įstatytos ragatkės, viskas. Viskas kitas pagirtinai. Ir čia nekokie peršėkėtis balbėriškių, kur tenais tam kolų keilindus traukti tos šapaliukus. Čia eini, gamta, grožis, vienas ir upė. Ir didieji šiotos upės šapalai. Einam, aplenksim Česlovą, nes gudrauja visada priekį užeina. Mes iš paskos turim vilktis po to ir bandyt pagaut. Ką galiu pasakyti apie šiandieninę žūklę? Visai neblogai. Kibimų daug. Gal dar plūdį reikėtų gal kitokį naudoti. Gal iš tikrųjų turiu dar vieną tokią slaptą dalyką, dėl ko man sunkiau sekėsi iš toli pakirsti, bet nesakysiu, nes tingiau vieną dalyką atlikti. Tai tiek to, jeigu būna paslaptyje. Bet iš esmės visai žuvis kibo. Nors tokia skaidri diena nemėgsta taip iš tikrųjų šapalai tos skaidrios. Jie mėgsta šilumą, bet nemėgsta tokios lempos šviečiančios. Nieks nei vienas plėšūnas lempos nemėgsta šitas šviečiančios, žinai, mėgsta užuovės. Tai man tai geriausi kibimai buvo iš pat to kranto, kur šešėlio truputėlį krisdavo, bent kažkiek tai. Arba per debesį saulutė šviesdavo. Tai va, šapalai gražus, tikrai
dydis liuks, nėra tų tokių labai daug mažiukų, vienas kitas. Ir kibo. Kibo. Pasivaikščiot, pasivažinėti reikėjo, pakeisti vietas, bet kibo. Taip kad visiems siūlau pasivaikščioti po upelius, upes. Tas ypatingai pirminis pavasarinis atšilimas šapalam labai patinka. Ir jie dabar aktyvus, kol dar neišskrido musės gausiai, karkvabaliai tuo labiau. Tol dabar jų yra puiki žuklė, naudojant batoną. Po to jau sunkiau būna. Kuo toliau, tuo jie darosi įnaringesni. Gal jau tada galima ir su bobleriuku paieškoti. Žodžiu, stipri, graži žuvis. Ačiū tau, Česlavai, už kompaniją. Šį kartą mes įveikėm šapulus. Vienas šapulų naudai, nes prieš 3 metus, kada čia važiavom. Ir nepavyko nufilmuoti laidos, šiek tiek suvėlavom ir dar žemesnis vanduo buvo. Oras toks pat buvo, saulė švietė. Tai dėl to šiek tiek aš pergyvenau, dėl to saulės ir panašumų, nes sužaliavę viskas irgi. Važiavom, dar nebuvo pavasario, grįžtam jau pavasaris pilnu tempu. Taip kad liko dar geras kokias 2 savaitės šapalų žukliai ir tada jau jie po toliau to sunkiau kips ir jų prasidės nerštas gegužės mėnesį. Dar kartelį ačiū, ačiū Jums žiūrovui uždėmesi, kaip visada sakau sudė, susitiksim po savaitės, tuo pačiu metu. Iki. Žvejai ir laivybos mylėtojai. Šiuo metu esu Nidoje prieplaukoje ir mano bičiulis Darius čia leidžia puikiai laiką su visa šeima. Štai tokiose motorinėse jachtose. Ir einam paklausti, kaip jiems sekasi vasaroti čia Nidoje. Tavo svajonė po truputį pildosi, ne, ir tu visada norėjai pagyventi Nidoje laive, didelėje motorinėje jachtoje. Ir kaip suprantu, pats net svarstėjai apie galimybę įsigyti ir tau truputėlį taip neramu būdavo, ar įdomu, ar smagu gyventi Nidoje uoste su visa šeimyna, ar užtenka vietos ir taip toliau. Na, aišku, čia nuo laivo gal dydžio priklauso, tai pasidalink įspūdžiais šiek tiek, nes man irgi smalsu ir įdomu, nes nei karto neteko gyventi motorinėje jachtoje dar. Iš tikrųjų, man irgi buvo šiek tiek neramu, kokia bus buitis, kasdienybė kateryje dideliam, koks tas gyvenimas yra, kokie rytai ir taip toliau. Tai žinau, galiu pasakyti paprastai. Labai, labai greitai, jau 3-4 dieną, aš taip apjaukinau visus kampus šito laivelio, taip gerai išsimiegu, taip gerai leidžiu laiką. Nes, kaip sakoma, kas nekilnojamam turti yra svarbiausia? Vieta, vieta ir dar kartą vieta. O čia yra mano kiemas. Šiandien, šiemet. Kitais metais gal Kopenhaga, kitais metais gal Prancūzijos kanalai supėmis, Italija ir taip toliau. Taip kad gyvenimas laive yra pakylėtas, jisai yra visai kitokios realybės naujos patirtis, o buitis yra pilna, absoliučiai aprūpinta, tiek tualetai, dušai, virtuvė, internetas ir taip toliau, ir taip toliau. Ką viskas jums neužilgo parodysiu? Grubiai tariant, 3 kambarių butas ant vandens. Kai aš Nidoje čia grūduosi į mažą kambarėlį, tai mano tikrai, kurios su žmona ir vaiku, kur gyvenu šiuo metu, tai tikrai mažesnis kambarėlis kokius 2 kartus. Taip kad aš manau, kad toks sprendimas, ir kiek ir girdėjau, ir pažįstamų labai populiarėja, kad keisti nekilnojamą turtą, ar tai Vilniuje, ar sodybą, ar Nidoje, nesvarbu kur, į motorinę jachtą ir turėti namą ant vandens, nes aš asmeniškai, kur keliaudamas, jeigu norėdavau užsinomuoti kažkur tai butą, ar viešbutį, ar dar kažką, visada norėdavau kuo arčiau uostelio, kur verda gyvenimas, kur kavinytės visokios ir taip toliau, ir visi arčiau vandens, o čia ant vandens, tai čia visiškai yra fantastika ir manau, kad kuo toliau, tuo tas labiau ir Lietuvoje populiarės. Taip, tai nėra labai įprasta tarp lietuvių vis tiek konservatyvūs ir labai atsargiai, taip žiūri, mūriukas, pamatai ir mano čia. Tačiau laivas, jo namai yra ten,
kur inkaras nuleistas. Šiemet čia, kitais metais, galbūt pas draugus visai kitoj pasaulio šalyje. Sveika Klaipėda! Sveikas gimtas krante! Oh, kaip gera būti vėl čia! Hei, aš tai ką turiu! Labas, gražusis, nuėsis! Viskas, ko man reikia kelioniai su manim, pasas, lietsargis, sėkmingas skrybėlė ir gelbėjimo komplektukas. Štai jisai, 360 Mareksas. Čia tokio erdvumo kokpitas ir didysis salonas, kad čia reikalai ir vakarai. Atlaikyk, bandom apsidairyti. Tai mes parėjome parplaukėme su 375 didžiuoju klasikinio išdėstymo laiveliu Mareksu. Ir dabar jį iškėlėme ir mūsų laukia bestselleris. Tai yra paskutiniais metais pats populiariausias jų modelis 360D Cruiser. Kodėl jis toks populiarus ir kuo ypatingas, aš jums neužilgo parodysiu. Tačiau jis labiausiai atspindi šių dienų katerių naudotojų dvasę. Nes pagrindinis dalykas kateriuose ir vieta yra kokpitas, kur daugiausia mes praleidžiame laiko, kur sėdime tiek lauke, tiek viduje. Kuogi ypatingas jis yra čia, to jau pamatysime. Kaip visada, šio tipo laivuose mes turim gigantišką maudymosi platformą su šitomis labai svarbiomis pasisėdėjimo vietomis. Čia mes galime tiek rymoti ilgais vakarais, tiek žvejoti ar maitinti žuvytes, ar gerti kavą, ar skaityti knygą. Su daugybė galimybių susidėti tiek kransus, tiek čianais dedasi dujų balionas maitinantis viryklę ir mūsų įvairiausia kita įranga. O kas slepiasi viduj ir kaip viskas išdėliota, parodysiu dabar. Užeinam. Sveiki, mėlėjai. Taigi, patekę į šitą erdvę patalpą 360 katerio, mes turime šios fantastiškus sprendimus. Štai kaip lauko
tentai susipakuoja į šias šonines nišas ir mums nereikia kankintis nei surinkinėjant, nei išsklindinėjant juos, galvojant, kur kokia pusė, kaip mes atitaikysim, ar esant vėjui, ar esant sunkiom sąlygom. Atidarius gigantišką liuką, mes turim milžinišką erdvę. Pažiūrėkite, šitoj vietoj gali susėsti, aš neįsivaizduoju, kokio dydžio kompanija. Matyt, kad rastų vietą ir 10-15 žmonių. Ir ji yra labai vertinga. Čia mes praleidžiame labai daug laiko. Ji yra tarsi vidaus salonas ir tarsi lauko kokpitas, kur mes turime nuostabų santykį su uostu, su vandeniu, su aplinkui esančia gamta ir kitais laivais. Viskas šitame modelyje yra suprojektuota padaryta šią erdvę didžiuliam kokpitui, kurį vainikuoja nuostabaus dydžio baras. Ir turime čionais 3 ugniakurų dujinę plytelę, papačią orkaitę, kriauklę su pjaustimo stalu ir štai čia modernus šaldytuvai, kur tikrai jūs galite talpiai ir patogiai susidėti maistą visam jūsų savaitgalio arba ilgesniam poreikiui. Už šitos pagrindinės erdvės, tai yra kokpitas arba vidaus salonas, jeigu yra visiškai užtentuotas, mes turime virtuvę ir priekinę vietą. Šturvalas su visa privalomąja įranga, kaip mes žinome, čerploterį, kuris sueina signalai tiek iš radarų, tiek iš palydovinių GPS žemėlapių, tiek iš echolotų, tiek iš videokamerų, kurias filmuoja ir lauką, ir variklių skyrių, ar nėra ten kokių įvykių, dūmų, ar gaisrų, ar dar ko nors. Tiek yra autopilotas, yra švartavimosi varikliukai, papildoma vairavimo sistema, kuri leidžia labai lengvai vairuoti jūsų laivą. Šitoje vietoje mes turime dar vieną šaldiklį ir šalia vairuotojo esantį didelį šturmanų, pavadinkime, sofą, kur galima ilgesnėse perimuose sėdėti ir matyti vaizdą į priekį. Labai malonus sprendimas šitam laive yra tai, kad į priekį, į tą nuostabų deginimosi gultą, galima pereiti tiesiai, atsidarius šias duris. Ir jūs galite pasiekti laivo priekį ir mėgautis nuostabiu vaizdu ir laiku ant priekinių deginimosi gultų. Ant stogo mes matome saulės panelės, kurios generuoja elektrą ir jų užtenka tiek apšvietimui, tiek šaldytuvams, tiek akumuliatorių įkrovimams. O apačioje aš parodysiu kajutes, tačiau noriu dabar greičiau perplaukti, pereiti į nidą, į mano artimiausių kelių savaičių gyvenimo vietą ir tada papasakosiu, kaip vyks mano buitis ir gyvenimas apačioje. Tai kągi, ruošiamės atsišvartuoti nuo kranto. Na štai mes ir atvykom į mūsų nuostabėją nidą. Ramų, gražų uostą. Lietuvos perlą galima pavadinti. Kuriame pasitinka nuostabės snaudžiančios jachtos, gražuoliai kateriukai ir nuostabi nidos gamta.
Tai mes prisišvartavom, Nida bus laikinėjai mūsų namai ir pažiūrėkime, kur mums teks gyventi ir kągi mes čia turim. Patikrinkim. Tai čia mes turim svečių kajutę, prieškambaris, spintelės ir du ant dviejų, didelis gultas. Master kajutė. Ir kągi mes čia turime? Didelė lova, nuostabus panoraminiai langai, daugybė spintų kairiai dešiniai. O kaipgi mūsų ponios kamariai? Visai erdvu? Pati vonia prie mano 1,87 m. Dar virš galvos. Tačiau dabar visi vakarai bus leidžiami šioje didelėje, gražioje kokpito erdvėje. Didelis salonas. Jeigu svečių užeis daugiau, tai manau, visiems vietos užteks. O aplinkui pažvelkite, bus laikinasis mano kiemas. Taigi, gero jums laiko ir smagaus plaukiojimo iš vasariškos Nidos. Atvykite apsilankyti. Iki. Naujasis Deeper Chirp Plus 2. Galingiausias sonaras iš Deeper kol kas. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel.